Žmogus atėjo ir sako, kad kolegiai, pas mane namuose jaukumo nėra. Tai na, tas, kur jaukumas yra na, pajaučiamas ir kuriamas, ne? Tai namai nėra tas vat, pastatas, bet kur tu jautiesi saugus. Tai vat, mums norisi labai tą saugumo jausmą užtikrinti, kad apskritai tos sienos šildytų. Ir toks irgi sėdėjo, sako, bet žinai, aš nesijaučiu, kad man ten kažko trūksta, bet jaukumo trūksta. Nu, tai nuvarėmės pas jį tą chatą, perstumdėm baldus su kolegė, pakabino užuolaidą, patiesėm naują degį. Nu, toks ir grįžta jisai, nes nu, baldus mes perstumdėm tiesiog, kol jo nebuvo. Ir jis grįžo. Ir toks visas laimingas, jau dabar jaukiau. Tada pakabino užuolaidas ten tą dekį. Ir jis sako, bet tikrai jaukiau. Ir dabar taip gera, bet grįžus vakare būti namuose. Mane labai džiugina. Namai, bendruomenė, savarankiškumas, chaosas. Šiuos žodžius nuolat kartoja programos visi skirtingi, visi lygus vadovė Inga Rancova. Kartais pasimiršta, kad vienas iš mūsų istorijos herojų, socialinis hostelis Hata, gimė dėl skaudžios kalinių realybės. Niekada neturėję ar seniai praradę namus, į laisvę išėję kaliniai dažnai atsiduria gatvėje. Visuomenės stigmoms užvėrus nuomininkų duris, vieninteliu keliu lieka senoji aplinka, tačiau ji grasina grąžinti atgal į kalėjimą. Čia Hata ir pasiūlo naują namų viziją. Man visą laiką labai gražu žiūrėti, kada žmogus atvyksta ir toks visiškai laimingas būna, kada pirmą kartą gauna tuos raktus. Nes, na, kaip vienas iš nuteistųjų pasakė, aš nesuprantu, kaip duris atsidaryti, nes į kalinimo įstaigą, kada eini, tau atrakina, atidaro duris, uždaro už tavęs ir užrakina duris. O čia kartais sako, tu atsistoji prie durų ir lauki, kada jos pačios atsidarys. Tai jos neatsidaro, tau reikia pačiam su raktu atsirakinti, uždaryti. Tai šitas vat labai žavu žiūrėti, kaip žmonės iš pradžių reaguoja į tą savarankiškumą, tą, nu, tai, kad tu gali sau leisti daryti dalykus ir nuo tavęs priklauso, ar tavo durys bus atidarytos ar uždarytos. Jeigu pas jūs į namus ateina svečiai, arba jūs kažką priimat laikinai pagyventi, jūs automatiškai, kaip namų šeimininkas, papasakot, kur daiktai laikomi, pasakot namuose rūkoma arba nerūkoma, ne, su batais gali žmogus eiti ar be batų, tai yra tokie, na, jūsų namų jau taisyklės. Tai mes visą laiką pabrėžiam, kad čia yra jūsų namai, kad tai nėra, kad tai yra laikinam ir tas laikinumas tęsės tol, kol jums reikės. Ir tai yra jų namai. Tai kai atvyksta naujas žmogus, tai ir priima jį kaip svečią, kuris kurį laiką pagyvens kartu. Nu, tai tas namų kūrimas ir vyksta taip, nes nu, tada su savo namų taisyklėms supažintinė. Tai jie ir jaučiasi iš tų namų šeimininkai. Kartais ateina ir mūsų apibara, kad mes puodelių neįsiplauna. Arba ateina ir išplauna mūsų puodelius, jeigu, nes kartais nu, vis tiek prie kompiuterio sėdė, išgeri kavą, puodelis prie kompiuterio stovi, tai apibara, ką tu čia dabar darai, arba ateina ir išplauna tuos puodelius. Čia yra jų namai ir na, tas labai smagus buvimas kartu. Šiuo metu Hatai jau nebereikia viešintis. Žmonės skambina jiems dar būdami kalėjime. Tačiau tai tik kelionės pradžia. Laukia darbo pokalbis. Net alkis. Praleidus ne vienerius metus įkalinimo įstaigoje, kurioje viskas, net šviesos buvo gesinamos už tave, pirmosios dienos laisvėje panašiai į chaosą. Mašinos, žmonės, didelės erdvės, triukšmas. Iššūkių daug, bet pagalbos mažai. Be proto daug dalykų jam reikia padaryti. Užsiregistruoti į savivaldybę, į polikliniką, į ligoninę, nežinau, ir visur yra iššūkiai, nes, na, tarkim, jeigu tu atlikai laisvės atėmimo bausmę 3 metus, nu, gal ir nelabai daug kas pasikeitė, ne, bet jeigu tu atlikai bausmę, na, apie 10 metų, tai kardinaliai viskas yra pasikeitę. Tai irgi žmonės nustemba, kad nuėjus į savivaldybę, pavyzdžiui, reikia paspausti mygtuką ir tada tau išlenda talonėlis. Ta prasme, talonėlis, kokį mygtuką, kurį čia man spausti?
pūgostas būna toks žaisliukas, kur apverti ir sniegas krenta. Tai aš kartais galvoju, kad šitie žmonės taip ir vartosi tam pūgos kamuoliukyje. Chatą pasitinka svetainėje. Minkštasuoliai, stalelis, sėdmaišiai, bibliotekėlė kampi prie sienos. Ant palangės įsitaisęs juodas katinas. Namiškiai ragina nepamiršti su juo pasisveikinti. Laiptai veda į antrame aukšte esančią virtuvę. Jausmas tarsi namuose, į kuriuos neseniai buvo atsikraustyta. Kas nors vis ateina ir išeina, klegesys, skirtingi pokalbiai, greitai užpildo erdvį. Chata tampa čiata. Mes esam be proto įvairūs, tai susitinka skirtingi žmonės. Ir bet vakar buvo labai juokinga situacija. Pas mus vienas iš komandos narių yra LGBTQ bendruomenės narys. Ir atėjo mūsų vienas klientas, kuris yra atlikęs pakankamai ilgą laisvės atėmimo bausmę. Ir mūsų kolegė, taip karšta, pakankamai ekspresyviai apsirengęs. Ir mūsų šitas žmogus, kuris yra išėjęs iš įkalinimo įstaigas, aš mačiau, kaip jis į jį žiūrėjo, bet su tokiu, kur tu supranti, kad žmogus nežino, ką galvoti ir kaip reaguoti. Nes jeigu tai būtų jo aplinkoj, aš žinau, kuo visą tai būtų pasibaigę. Bet čia yra ta kita aplinka ir man buvo taip juokingai į jį žiūrėti, kada jam matosi, kad užtrumpino mąstymas, jis žiūri ir toks šypsinu, vėl susiraukia, šypsinu, vėl susiraukia. Nu, toks labai juokingas žvilgsnis. Kažkas labiau.